tai vienam žodyne melagi. Tu, kada prieini su mokiniu prie būties tiesos, kada vaikai užmiršta, kad jie sėdi klasėje, kada net mažiausias garsas ir iš padaužo kokių nors neišgirsi, mes patenkam į kažkokį tai žavesio poveikį, kad prieėjom prie tiesos ir tai išgyvenam tą džiaugumą. Net visi mokiniai spindi, tokių pamokų yra buvę. Taip apie savo mylimą mokytoją Antaną Jušką, kurio šiandien susirinkome paminėti 85-asias gimimo metines, rašo jo mokinys Jonas Mačiukevičius. Antanas Juška gimė 1920 metais rugpjūčio 6 dieną Juozo ir Marcelinos Juškų šeimoje. Antanas buvo 6 vaikas. 1927-1936 mokėsi Betygalos mokykloje, vėliau 37-38 metais Raseinių gimnazijoje. 38-42 metais prabėgo besimokant Tauragės mokykloje, mokytų seminarijoje. 1954-1959 metais jis dirbo ir studijavo Kauno kultūros institute. Antano Juškos darbo biografija prasidėjo ir tęsėsi savame, jo labai mylėtame ir gerai pažinotame krašte. Mokykla iš tiesų buvo jo antrieji namai. Čia mokytojas praleisdavo labai daug laiko. Mokė ne tik astronomijos ir fizinės kultūros. Mokykloje sukūrė ir vadovavo moksleivių dūdų orkestrų chorų. Organizavo sporto varžybas, dalyvavo įvairiuose renginiuose. Mokytojas mėgo bendrauti su suaugusiais. Jį traukė daina, vaidyba. Tad vadovavo Betygalos kultūros namų chorų dramos būrelį. Antanas Juška buvo įdomus pašnekovas, puikus oratorius, visko besidomantis plačius erudicijos žmogus. Su mokykla Antanas Juška atsisveikino tik 1996 metais, tačiau liko pagrindiniu gidu muziejuje ir Betygalos apylinkėse besilankantiems keliauninkams. 1994 metais Antanas Juška buvo apdovanotas Didžiojo Lietuvos kunigaikščio Gedimino antrojo laipsnio ordino medaliu. Liko jo darbai įamžinti atstatytame Maironio šaltinėlyje, besistėvenčiuose žvakėse, senose miestelio kapinėse Betygalos krašto rezistentams atminti. Mirė mokytojas Antanas Juška po sunkios ligos 2003 metais, gegužės 6 dieną. Leiskite pristatyti į mylimo mokytojo kraštotyrininko, muziejininko, rajono lietuvių kalbos draugijos nario Antano Juškos 85-asias gimimo metines atvykusius svečius. Tai Raseinių rajono savivaldybės administracijos direktorius Liudas Kavaliauskas,
Raseinių savivaldybės švietimo skyriaus vedėjas Jonas Tamošaitis, meno mokyklos direktorius Gintautas Grigalius, Raseinių krašto istorijos muziejaus direktorė Birutė Kurpinskaitė, meno mokyklos pučiamųjų orkestras vadovavimas Alfonso Rūku, kultūros centro choras Šatrija vadovavimas Gražvydu Jaunaru, alpinistas Vladas Vitkauskas ir visas būrys buvusių mokinių. Kalbės Betygalos Maironio vidurinės mokyklos direktorė Rasa Adomaitė. Labą dieną visiems. Iš tikrųjų labai sunku kalbėti apie žmogų, kuris šitam kraštu padarė labai daug, o minėjimas yra minėjimas ir mes turim labai greitai, koncentruotai pasakyti tai, kas yra svarbiausia. Mėlėjai, jūs čia gyveni, jūs iš čia kilė, jūs pažinojot šitą žmogų ir šiandien tie keliai, kuriais jūs vaikštot, tos kryptis, kuriomis jūs matote savo ateitį, daugumos yra nubrėžtos šito žmogaus, šito iškilaus mokytojo, nes iš tikrųjų tai buvo iš prigimties mokytojas geniali asmenybė. Ir jo tikslas buvo vienas, kad žmogus būtų kuo žmogiškesnis, kad žmonės pamatytų vieni kitus, kad galėtų padėti vieni kitiems. Prašaliečiai, gali pasirodyti, kad mokytojo gyvenimas buvo paprastas, ramus, be jokios skubos, nes iš tikrųjų jis taip atrodė galantiškas, linksmas, šmaikštus žmogus. Tačiau ar iš tikrųjų tai buvo? Ar galėjo žmogus ramiai, be savo širdies darbo, be savo idėjų uždegti tiek daug žmonių, sukviesti tiek daug sielų aplink save, parodyti kelią daugybėje žmonių? Tikriausiai, kad ne. Tikriausiai jo širdis nuolat degė, nuolat ruseno naujos mintis, naujos idėjos. Ir šiandien mes turim tas mintis. Tas mintis, kai kurie mes net pasisavinom, jos tapo mūsų, jos yra tarp mūsų ir mes bandom jas įgyvendinti. Ir tai tikriausiai pagrindinis dalykas, kuris liudija, kad žmogus yra tarp mūsų, kad mes gyvename su juo, kad jo daryti darbai nežlugo, tai ką jis pasakė, buvo išgirsta, įsisavinta, padaryta ir tai yra tikriausiai svarbiausia žmogui. Ir visi šiandien skubantis, atrodo turintis labai daug darbų, daug veiklos, daug užsiėmimų, mes esam čia, tai ir kalba labiau negu mūsų žodžiai. Mes susirinkom atsiminti mūsų mylimo žmogaus, mūsų tvirtybės uolos, kuris suvienė visą Betygalą ir labai malonu regėti čia buvusius mokinius, regėti svečius, regėti mažus mokinukus, kurie gal ne visi matė, gal ne visi tiksliai atsimena šitą žmogų, tačiau visi apie jį žino ir labai daug yra apie jį girdėję. Ačiū Jums visiems, kad esate čia, kad prisimenate šitą svarbų žmogų, kurio pavardę mes tarėm jau tarp kitų seniai skambėjusių pavardžių – Mikalojus Daukša, Maironis, Kuzminskis, šiandien sakom ir Antanas Juška. Prašyčiau visus pagerbti mokytojai tylos minutėm. Išvežti vaikai ir geltonasis autobusiukas galės nuvežti ir daugiau žmonių. Galės pakelti mokytojas. Ačiū. Ačiū.
tai tuščias dalykas, nerimtas, kalbėjo mokytojas Antanas Juška. Šiandien kviečiu visus prisiminti mokytoją ir apie jį pakalbėti. Prie mikrofono kviečiu buvusi mokinį, bet įgalėti muzikantą Lionginą Čianką. Tėvelis labai gimė nuo muzikai, jis pats netapo muzikų profesionalų, bet labai norėjo, kad aš jau būčiau. Ir mokytojas Juška pasakė, kad taip, tikrai čia kaip tik taip ir veikia. Ir, reiškia, buvau išvežtas į Vilnių. Nuo šeštos klasės ten pradėjo mokytis ir taip tiesiog, o baigiau ir muzikos akademiją, ir taipogi aspirantūrą dar Peterburgė baigiau. Dabar jau pats moko, taipogi per pačioj muzikos akademijai. Na, bet svarbiausia, kodėl aš tai sakau, ne kad pasakau tai savo gyvenimą, bet kaip su mokytoju Antanu Juška mums teko susitikti ir kokią tai man reikšmę turėjo. Iš tikrųjų, aš mokytoju Jušką daugiausiai prisimenu kaip muzikos mokytoju, nors jisai viską, ne viską, bet daug ką mokė. Gerbama direktorė sakė, bet mums jis pagrindinai buvo muzikos mokytis. Ir muzikos pamokas vedė, ir chorui vadovavo, visur man teko dalyvauti. Na, mes prisimenu, labai laukdavom jo muzikos pamokose. Šiandien aš specialiai čia nuo seniūnijos atėjau tuo keliuku, pro tą medinę mokyklėlę, kur mes mokėmės, kai tik šeštoji klasėje ir dar truputį anksčiau. Jo, mes ten pro lapę žiūrėdavom. Ar mokytojas iš kas su smaikeliu ateina, ar be smaikelio, reiškia, labai norėdavom tą su smaikeliu ateina. Ir kartais mes, reiškia, jau taip rašydavom, tą gigirus būdavom, kad priversdavom net sugrįžti ir atsinešti su vaiką mokytojui, kad jis mums pagrotų, reiškia. Na, mūsų prisimenu, taipogi pats labiausiai pagėdaujamas kūrinys buvo, kurį mes prašydavom pagroti, tai buvo medžiotojų maršus. Mokytojas jį mums pagrodavo ir kitų dalykų. Na, aš turiu pasakyti, žinoma, taipogi, tai ką ir kiti sakė ir galbūt sakys, kad žmonėms matomai labai svarbu kokia tai vienas rytis specialybė, kurie pasireiškia, kurie ten labai daug pasiekia, tam pažymus garsus. Bet manyčiau, kad nei kiek nemažiau, o gal ir dar daugiau yra tos bendros žmogiškosios vertybės. Gerumas, sažiningumas, kuklumas ir visos ir dar daug kitų, kuriomis kaip tik pasižymėjo mokytojas Juška ir kažkodėl tai jos labai šviesti, samprotavo Antanas Juška. Ką reiškia šviesti? Šviesti – tai formuoti sąmonę, ypač jaunų žmogaus, sudaryti jam palengvintas sąlygas įgyti patyrimų apie pasaulio pažinimą, apie visuomenės gyvenimą, apie meno reiškinius. O kokį mokytoją prisimena jau pirmoji mokinė, mokytoja Joana Dabar.